Ką, sveiki bičiuliai, su praėjusiam vėlinėm, su praėjusiu Helovinu. Šiandien svečiuojasi ir sveikinuosi nebe iš Kauno, o iš Panevėžio. Vakar čia turėjom tokį įdomų filmavimą su Danu Rapšiu, tai prilakstėm čia daug kur aplinkų ir kadangi visą dieną užtruko, tai likau nakvoti Airbnb Panevėžyje, galvoju, šiandien pasportuosiu. Užsukau tokį čia klubą Sportanas, atrodo vadinasi, durys užrakintos, nu, tarsi negirdžiu kaip sportuoja, bet skambutis nieks netidaro, žodžiu, taip įdomiai. Teko praleisti, paskui į Romeo sporto klubą irgi nuvažiavau čianais vietinį, nes pasiėmiau specialiai sportinį aprangą, žinau, kad čianais nakvosiu. Tai ten irgi įeiti neįmanoma, net nežinau. Tai ja galvoju, gal kai grįšiu šiandien į Kauną, nulieksiu Sport Gates ir pasportuosiu, nes dabar iš tiesų turėsiu važiuoti į Šiaulius. Tai šiandien iš mano turo pirmoji diena Šiauliuose, bet jau vakar nebevažiavau. Ir planas šiandien lėkti Šiaulius, vakare turėsiu renginuką. Jau visai nemažai, sakė organizatoriai, kad iš 350 žmonių jau nusipirko bilietus, tai manau, bus visai fainas renginys. Parašiau žiauriai daug skaidrių iš skirtingų savo gyvenimo etapų, kelionių, prisiminimų, tai net daugiau negu 120 skaidrių paruošta. Tai tikiuosi pavyks organiškai per pusantros valandos papasakoti jiems visą savo gyvenimo istoriją arba dalį jos. Ir jo, dėja šiandien teks pasuoti Panevėžyje su sportu. Aprangėlė irgi tradicinė, kadangi vakar daug lakstėm, daug filmavom, tai reikėjo biškį sportiškų apsirengti. Kadangi jau važiuosiu į Šiaulius, tai dar papildomai užsuksiu ir pas vieną iš meistrų, kuris gamina mano žolinį tokį nulenkiamą įdomų stalą. Tai galvoju ir pas jį užsuksiu ir pasižiūrėsiu, kiek jiems sekas, nes manau jau jisai turėtų būti jau bent įsibėgėjęs su darbais ir jūs galima organizuoti bauthausą jo instaliavimą. Apie bauthausą dar video nepadariau, bet etapai tikrai vyksta ir statybos niekur nedingusios. Aišku, viskas į pabaigą, bet vis tiek. Tas kainuoja ir laiką, ir nervų, tai dar tokių derinimų yra su bauthausu. Sveiki gyvi. O, geri moliūgai. Na, kaip sekas? O, vaikai. Kaip sekas? Ai, nieko, palengva. Lonu. Užeikit į mūsų tvirtovę. A, išpridarysiu. Helovinu gerai pasiruošėt? Nu, tai matai, trys yra. Supratau. Žiūrėk, neužkliūk. Užstabdyk, ką nesakyšiu. Nu, va. Nu, ne, hemorojus tas stalas. Ne, viskas gerai. Normaliai. Ja. Važiai. Matai, dabar pradėjau jų apsišveičiu biškį, žinai, minimaliai. Va, dėl to ir palikau visus tuos šakas dar iki galo, net aš išsiau gal norėsi, žinai, ar juodą užtep gal, žinai, tie šakom. Kaip kad sugalvosi? Dėl spalvos ar kad nu, kad išryškėtų šakas. Kad išryškėtų. Aš kaip suprantu, tu nori, kad būtų tokie rastik biškis pilius, jo, ale. Jo, jo. Tai savo tas šakas gal biškį išryškint, kad jos, žinai, labiau matytus. Mm-hmm. Ir antras dalyks, turbūt, jeigu tu nori tą kraštą nuimti. Jo. Gal nu, aš taip įsivaizduoju, vat čia tas kraštas, tai o dabar dėl tų lankstų jūs juos lankstus aš dabar noriu pirmą dasibai, kiek mes čia nuvažiuosim į tą pusę. Tai vat aš ir galvoju, geras sprindis pusantro. Galbūt taip, kad aš nepirktinius, o tiesiog padarysim kažką. Ai. Netgi tai, homemade. Nu, kažką tokia, nes kur aš žiūrėjau, tie visi lankstai, nu, jie tikrai, nu, yra svorio čia. Nes ten dažniausiai tie lovų mechanizmai, kokių lentynėlių pakelimai, žinai, jie nėra pritaikyti tokiems svoriam, nes čia, nu, koks kiek šitas, 40 va, šita, jaučiu yra. Šita pati lentutė, ne? Be to. Be to. Nes tas, aš įsivaizduoju, jisai tiesiog ant to mano valdo klyvojasi. Nu, aš įfrezuosiu toj pusėj
bus dar va čia įsifrezuos, nusišveis viskas, įsifrezuos, kad jinai nepersilenktų. Aš kaip minėjau tau, kad iš vienos plačios lentos nedaryt, nes labai didelė tikimybė yra, kad persiries gali. Jo. Tai dėl to aš va čia gal net nematos tavo sujungimą, net taip suklėjau. Yra viena čia lenta ir antra lenta čia. Va. Ai, šitaip, ne? Jo. Ir pjau tą pačią lentą, kad tau pereitų tas pats raštas. Jo, jo, aš matau, kad čia kaip vientis viskas. Na, ir va čia, žinai, tik jau galvas va šičia, nes jau tie pridėtiniai tokie. Taip, taip. Ir gaunas dabar su tom atmeniu. 1,89 bendras ilgis. Bet mes turėsim padaryti tą bendrą ilgį, bet aš turėsiu padaryti čia tarpiukus, turbūt supranti, ne? Jo. Gal netgi kokius, net nežinau, aš dar galvoju kokį, gal netgi 5 mm, nu, kad va taip va, žinai, gal tiek daug ne, bet ne, gal. Va taip va, plius minus. Kad kai paskui lankstysis nekabintų. Nu, maža, ką, žinai. Ir jeigu tu padarysi galų galę, žinai, va tokiu tarpiuką, jo. Nu ar trupiniuk vis tiek kažką norėsi pakramtyti, žinai, nu po to, žinai, visi tie tokie, jau geriau būn biški didesnis, kai išbirai nuo žemės užloji. Jo. Nu kažkas tokio. Tengi ras tekstiliaus nori, gal savo man iššukuoti, iššukavimus. Kad jis turėtų to grublėtumą. Tekstūrą, jo. Jo. Tekstūrą, tai kai iššukuoji, tau, pažiūrėjau, matai aplink tokias visokias, kur yra minkštos medžio tos rievės, vadinkim, jos taip. Išsijėm ir kietos paliekai gaunasi tekstūrą tokia kaip... Tai gerai. Padaryta. Jo, jo, bus toks natūralesnis. Nu, ir dabar va, su tuo, tu piešiai, sakykim, nuo tos vietos. Be, mane. Tai nuo to ir galima jau po truputį jėdžiai vien. Visas matmo bus toks, koks jis yra. Jo. Čia tarpiukus, aš koks tarps bus, to lygiai nupjausiu dar galiukus. Šiaip dabar yra visas grinai matmo toks, jo, koks yra. Tas 50 čia nais. Jo, bendra 60, 58, 28, jo. Metras 61, man rodos, metras 3 tarps. Tai nuo čia tai net nereikia tiek nuimti. Iš karto... Bet aš, nu, arba aš galvoju, kažkiek paliekam bet dar aš tos. Galvoju, kaip tavo atrodys, kai tas nuims, o tas lygus. Tai... Supranti, aš galvoju, šitą irgi breuną padaryti. Ne, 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 tau... tada man matysis spintelė. Matysis. Tau apačią mes paliekam, apačią dengs, bet va šitą visą krantą. Ai. Biškį tik nuimam ir nuo jo... Aš suprantu. Nu, ir nuo jų, nu, čia daug gal nereikia, žinai, biškutį, žinai. Toksai nuglebimas, ne? Nu, ir tai... nuo čia prasidėti ir eintų. Jo, nu, svarbu bazė, kad... Nu, iš... jo, apačia, kad dengtų spintelę. Ne, tas jo, tai čia galite ir dar daugiau nuglemti. Nu, bet turiu menį, kad nu nepaliktų status kampus, gausi toks kaip šaršas. Jo, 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 ta prasme, tada turėtų jau, jeigu nuglemžiam, tai iš karto vientisai nuo to reiti, jo. Yeah. O tas jau raštas... Tai va, jau kur, iki kur tu nori tą vesti, aš va, čia jau klausim tavo, kiek tu nori tos vietos, gali piešti nori su ranka. Ažoliukas. Ne, va, iš tokio, žinai, gavosi tavo, va. Čia, kaip tik 5-5, 6 kažkur, tai žinai, ja. Tai nusilygin jau, tada... bandai kuo mažiau jau, va, nu, bandai jį nulę, kad kuo mažiau, žinai, suplonin. Taip, taip. Nu, visą laiką gali suplonin, žinai. Jo. Tai paliekė biškį daugiau, pažiūrėjau, va, kai tokie šakos galėtum dar nulyginti, gražiau tos šakas būtų, bet jau tada suplonyti, tai jau geriau dašveiti. Jo. Nu, kažkas o tokio. A, taip išsifrizuos, ne? Kaip čia dabar, taip va. Tai va, šito nebebus čia, jo. Žinai, to visas dalies, sakykim, ir va, į šitą vietą įsileistų tokią plokštelę, kur ir bus, jinai, su kampu, kad, nu, ir po to čia aišku skylės kažkokias, tai bus, nu, sakykim, bus skylės, kur tvirtinsis pats dar lankstas. Jo. Nu, ir nebus iš tos pusės, tu nematysi to kampo pačio, tai uždengs šis tą briaunikę. Ir viskas. Ir tada jau beliks man kurt tą patį lankstą. Tuoj pusėje dar aš galiu ir du įdėti, žinai. Turbūt dviejų gal ir reikėtų, nu, dėl saugumo. Aš galiu įdėti. Bet va šitą, tai jau reikės kažką tai paburti. Bet pamarsim ir išbursim. Nu, atrodo, bus super staliukas, tai dabar ką sušnekėm, kad turbūt už kokios pusantros savaitės jis jau pavyks atvykti jam, jau su pabaigtu stalu ir tada bandysim kartu primontuoti prie sienos. Toks netipinis projektėlis, bet manau, finalas rezultatas bus visai nieko. O aš dabar ką, prie Šiaulių kultūros namų. Einam sužiūrėt, kaip ką viską pasijungsim. Gerą dieną. Sveiki. Sveiki. Puikiai. Čia.
Sveiki gyvi. Būtų gerai galvą išsiplauti, bet... Nu, pabandysiu. Iš kitos pusės, juk mane jūs esate visokį matę. Sergant Indonezijai COVID-u. Visa rebaluota, visa prakaituota, su suplyšusiais rūbais, su purvinais rūbais. Nu, turbūt jūs esate visas beveik mano gyvenimo stadijas matę nuo šlipsų ir kostiumų iki patrusam lakstymo kažkokiais laukais. Tai aš jau turbūt savo sėkėjų nelabai nustebinčiau. Nebent šiandien Šiauliuose susirinks ne tik sėkėjai, bet ir nauja publika, kuri manęs nesėka arba nežiūri ir tada jiems galiu padaryti neigiamą įvaizdį. Bet, nu, žinot, tokie tie keliautojai neraštingi ir chaotiški. Buvo smagu, skaidrės neprailgo. Gavau nuo jaunimo Lituanikos repliką, žiauri gražiai. Gėlyčių, saldainių. Aš va, Lituanikoje. Labai ačiū. Šiauliai tikrai smagi buvo publika, apie 350 žmonių. Einam. Žinau, kad kai kurie nori nusifotkinti, kurie nori parašą, man pasižiūrėti. Žinot, bet kur man, kad ir anšiau prie staliukų. Jop. Jop. Super renginukas praėjo, daug publikos, tai labai smagu Šiauliai. Dabar ką, pasportuot, stengiuosi nesukčiauti prieš save. Ir jau kiek aš, turbūt jau lygiai kokius 2 mėnesius einu į salę, 4 kart per savaitę. Masės auginu, tai vadinasi treniruotės nėra ilgos, spėjau susisukti iki 1 valandos, kas yra gerai. Tai jėgos duodu, svorio auginu ir kol kas per tos 2 mėnesius pavyko nesusukčiauti su savim ir ateiti į tą salę. Kartais būna persikelę per 1 dieną, bet vis tiek per savaitę padarau 4 treniruotės. Tai kaip ir gerai. Dabar šiandien krūtinytę daužau. Turiu čia savo tokią programėlę. Pakankamai kukli, bet gal kažkam aktualu, galiu pasidalinti. Aš tikrai neprofesionalas, bet kadangi jau kūno pažįstu, tai pas mane pirmą dieną nugarytė. Apšilimas, guma, vakumą padarau, presą padarau, nes geriau ryte, ta prasme, ryte geriau prieš treniruotę man padaryti presą. Daugiau lengviau motyvacijos, negu po treniruotės daryti presą. Tada jau patys pratimai ir vėl vakumas. Pranis krūtinė. Trečiadienis rankos pečiai, ketvirtadienis kojos, kadangi noriu daugiau krūtinę akcentuoti, dar ant galo tuo metu prie kojų treniruotės krūtinės. Kol kas visur darau 3 po 10 setos, bent primityviai, bet stengiuosi taip kas 2 savaitės po čiučiut padidinti svorį. Svarbiausia didinti svorį.
tada sieki savo progresą. Jeigu nepadidini svorio, padidinas kažkas negerai. Arba su miegu, poilsiu, arba su sportu pačiu, arba su mityba. Kol kas su manim, manau, viskas ok, išskyrus mytybą. Reikėtų daugiau rinkti kalorijų, bet nesuspėjau kartais tiesiog. Bet su poilsiu ir miegu ir sportu, tai dabar šiuo metu kol kas viskas gerai. Pastaruosius 2 mėnesius. Reikia tik daugiau valgyti. Vakumas tai visai duoda bonusą, nes kai tu darai buvo vakumą sutraukti presą, nes yra vidiniai presų raumenys, tai aš visą laiką prieš treniruotę taip pat, nes truputį dirba pilvas presas ir tada su laiku jisai mažiau iššoka. Aš visą laiką turėjau tą bėdą, kad presas pas mane jisai yra, bet jisai iššoka. Tai su vakumu gali tą truputį labiau sukontroliuoti. Ir ką, nuo liepos galo aš visiškai cukraus nevartoju, tai nei kava, nei arbata, nei piragų, nei sausainių, nei beveik cukrų katinau nuo kelionės pabaigos, kai atminiau pas Paulių namus Zelandijoje. Tai kas rugpjūtis, rugsėjis, spalis, dabar lapkritis, vat prasidėjo 4 mėnesis, kada cukraus beveik nevartoju. Aišku, buvo vienas kitas momentas, bet sustabdžiau cukrų, tai... Ant kūno pasijuto, pasimatė, kad jisai ryškesnis. Ant savijautos bendrai visiškai nieko. Psichologiškai toksai kartais galvoju, blemački, kodėl dabar nesuvalgius krosano su šokoladu. Tai toks būna apmaudo jausmas. Bet vat iš fizinės vizualiai, tai jo, pasijuto, kad kūnas yra žymiai ryškesnis ir labiau fit. Nors sportuoju dar trumpiau, darau tą pačią bazę. Sumažinau pratimų, pasilikau bazinius pratimus, kad tilpti tą 1 valandą, tai dėl to džiaugiuosi, nes anksčiau mano visas treniruotės būdavo ir ilgesnės po 1,5 valandos. Ir vis tiek biškių prašiau atrodydavau, nes tiesiog daug cukraus vartodavo. Dabar, kai cukraus sustojo pas mane, tai iš karto riebaliukas dingo, nu, jo yra, bet nemaža dalis nukrito. Ir truputį vizualiai gal pasikeitė kūnas. Aišku, iš veido tai nelabai matosi. Kol nepradedi minti dviračių kalnus ir po ten 1000 kalorijų deginti, tol mano veidas nepasikeičia. Dabar tiesiog toks labiau fit tapau. Gerai, pasiruošimas prieš kelionę. Tyku ramu. Jo, tas sportavimas, kada papuola toks biški erzinantis. Aišku, gerai, kad išlaikau tas 4 dienas per savaitę, bet pats laikas, kada sportuoju ryte ar vakare, pas mane tai bėgioja. Šiuo laiką, sakiau, mano geriausia disciplina buvo, kai dirbau ofise. Nes tada labai aiškus dienos grafikas, kada į darbą, kada valgymas, kada poilsis. Tada buvo geriausias režimas. Bet ir dabar nėra blogai, vat. Sakau, susitrumpinau treniruotės, pasilikau tokią bazę. Ir vis tiek svoris po truputį auga, tiek mano svoris, tiek kelimo svoris auga, tai tas nice. Net ir be cukraus. Tada taip plius minus ir bėga dienos. Aišku, daugiausiai tik apšinės prie bauchiauso, be sportų. Dabar biški taisau ir koreguoju terasos brėžinius, nes apsitarėm su meistriuku, tai vis dar medienos užsakyti. Tokie paskutiniai buvo tipiai ir tada galėsiu vėliau padaryti vlogą apie bauchiausą ir visą procesą. O dabar ką? Laukia manęs telšiai. Jo, Šiauliuose praėjo renginukas tikrai. Smagiai. Aišku, klausimų buvo, kada paskelbsiu naują kelionę, bet sakiau, kad turbūt gruodžio 1 dienomis bus paskelbimas, tai jau kaip ir laukti nedaug. Pasimsiu ir telšių džemperiukų, patiko,
Tai visai normaliai pirko. 35 atrodo nupirko džemperius Šiauliuose. Jeigu reikės dar daugiau, bandysiu daryti. Gal pavyks. Nežinau, nes dar čia laukia tų miestų. Po Telšių dar 5 miestai bus. Tai matysim. Sveiki. Gerai, ačiū labai. Sunkiai čia jūs rast. Nu, toks kelioninkis jau turėtų rast, lab dien. Ne, tai iki kelio radau, bet čia daug salių labai. Ką, viskas, fainas renginys, faina publika, ražu šiaip miestelės, reikės kada čia pasiplanuoti su dviratuku atminti. Ir ką, dabar 2 valandos atgal į Kauną ir lisėtis. Tai manau šiandien tiek, ačiū kad buvot, ačiū kad žiūrėjot. Sekantis dabar bus Šilutė ir Alytus šį savaitgalį, susimatysime ten, čiau. Remember it.